Dėlė mažesnė dar. Pas dėlė apie 150 km, tai čia 2 gubai. Lietuva, kur ranko į ranką, Lietuva,
filmuoji? Aha. Tai kažkur į kitą pusę skrenda. Aš irgi noriu papūsti. Tai nusiskyti. Tai pūsk. Nu čia neišėjau. Dar gal taip pražiūrėjau. Aha. Ai, nenudėsiu. Sėdėk saulė. Ką darai? Šulinį. O kam darai šulinį? Uždegsim ugnukę. Su kam šulinį darai? Už protėvis uždegsim ugnėlę. O neužsidėk? Ne. Tai užsidegs, aišku, kad užsidegs. Pasidėk. Čia irgi medis. Na jo, popierius iš medžio savo, tai gal. Būna, būna. Sangiai nenusidegi iš jūsų. Ui, kaip kyla. Aha. Jau patį aš atnešiu vandens. Nu, kam su vandens? Nu, nu, ką, eik į šūną, biskį. Aš irko! Eik į šūną. Aš irko! Aš irko. Mhm. Oi, kaip širta. Smagu, ne? Jo, aš širta. Saudou!